Found it! Car Vertical tai tavo draugas, pasiruošęs padėti visais su auto ir moto susijusiais klausimais. Mes stebime auto ir moto nuotykius visame pasaulyje ir pasakojame juos tau visų laikų patogiausioje Car Vertical ataskaitoje. Labas, aš esu Silvija ir nu tokia jau vasariška diena, žinias pradėsiu tokiom gal ir neblogom naujienom. Beveik susirimavo čia. Mažai tikėtos naujienos. Duodamas interviu, Wagner vadovas, karo nusikaltelis Jevgenijus Prigožinas gyrė Ukrainos kariuomenę. Ukrainiečiai labai gerai organizuoti, labai gerai apmokyti, jų žvalgybą aukščiausio lygio ir jie gali vienodai sėkmingai valdyti bet kokią karinę sistemą. Ukrainos kariuomenę jis vadino viena stipriausių pasaulyje. Nu, malonu, bet už nusikaltimus vis tiek teks atsakyti. Geros žinios iš Bachmuto. Pranešama, kad Ukrainos kariai toliau žengia į priekį, darydami pažangą flanguose. Jų tikslas – taktinė miesto apsuptis. Tuo tarpu Maskva tikina, kad padėtis flanguose stabilizavosi. Tai gal turi omeny, kad padėtis tiesiog stabiliai bloga? Na, o Ukrainos kariai jau kitą savaitę pradės mokytis dirbti su M1 A1 Abrams tankais. Kol rusai ieško, iš kokio čia muziejaus dar galima išimti karinės technikos, ukrainiečiai persėda valdyti geriausius ginklus pasaulyje. Dar viena prasta žinia okupantams. Krymo tiltas panašu išrinko naują popiežių. Taip bent atrodė iš pradžių. Po to paaiškėjo, kad prie Turkijos pakrantės buvo užpultas Rusijos žvalgybinis laivas Ivan Hurs. Teigiama, kad jam plaukiant Bosforo sąsiauriu, jį užpuolė 3 jūriniai dronai. Okupantai iškart uždarė tiltą ir pradėjo teisintis, kad niekas čia nieko neužpuolė. Čia tiesiog pratybos vyksta. Po kurio laiko eismas tiltų vėl buvo atnaujintas, nu, įdomu ar ilgam. Šiandien netikėto vizito į Kyjevą atvyko Didžiosios Britanijos gynybos sekretorius Benas Volosas. Benas perdavė aiškę žinutę, kad ir kiek Putinas besistengtų, karo laimėti jam nepavyks. Priešingai mano Vengrijos ir visos Europos gėda Viktoras Orbanas. Jis teigia, kad Ukraina nėra pajėgi laimėti karo ir JAV turi jį užbaigti. Aha, nes būtent JAV ir pradėjo. Jo, štai tokia iškreipta ir tikriausiai kažkieno apmokėta Orbano logika. Na, kaip kažkieno? Nu, Rusijos, ne kažkieno. Čia jau atvirai galima sakyti šitą. Kalbant apie iškreiptą logiką ir faktus, Rusijos konstitucinio teismo pirmininkas Valerijus Zorkinas įteikė Putinui žemėlapio kopiją, kurią, pasak jo, sudarė prancūzai 17 amžiaus viduryje. Tokios dovanos tikslas parodyti, jog 17 amžiuje nebuvo jokios Ukrainos. Tačiau maža to, jog 17 amžiuje buvo Ukraina, ji yra parodyta tame pačiame žemėlapyje. Bet dar ir dalis dabartinių Rusijos žemių tuo metu priklausė Švedijai. Įdomu, ar nenorėtų Putinas kokio Sankt Peterburgo Švedijai gražinti? Žemėlapis juk visą tiesą parodo. Reikia jo klausyti. Įrodymų, jog Rusija meluoja, vos tik prasižioja, daugiau nei pakankamai. Bet dar vienas nepakenks. Pranešama, kad įsiveržime į Belgorodą Ukrainos kariai nedalyvavo. Jie tik saugojo Ukrainos ir Rusijos pasienį, kad teroristai negalėtų kontratakuoti sieną perėjusius rusų dalinius. Teroristai tuo tarpu paskelbė, kad baigė kovos su terorizmu operaciją ir pareiškė dar vakar įveikusi pro-ukrainietišką rusų savanorių korpusą ir Rusijos laisvės legioną. Tam jokių patvirtinimų nėra. Kaip ir nėra jokių patvirtinimų rusų kaltinimams JAV, jog šie remia kovotojus už laisvą Rusiją ir tiekia daliniams ginkluotę. Yra teroristų įrašas, kuriame nufilmuota neva Belgorode sunaikinta technika, bet tikėti Rusiją reiškia rodyti nepagarbą sau. JAV šios kaltinimus irgi vertina skeptiškai. Karo tyrimų instituto analitikai mano, kad Rusijos reakcija į šį reidą atrodo kaip labai neproporcingas atsakas į labai mažą ir lokalizuotą įvykį. Normaliai valstybei atrodo neturėtų prireikti didelių pastiprinimų ar generolo pulkininko dalyvavimo, kad atremtų 14 šarvuotų transporto priemonių reidą. Tačiau Rusija yra Rusija. Ukraina mano, kad tokių išpolių šalių pasienyje bus tik daugiau. Kol Putino nusikalstamas režimas nebaigs karo prieš Ukrainą, Rusijos pasienio regionai negali jaustis saugus. Na ir dar vienas priminimas, kad dronai gali skristi ne tik iš Rusijos į Ukrainą, bet ir atgal. Tas pats Belgorodas šiąnakt buvo atakuotas bepiločiais, dar labiau žinomais kaip neatsargiai mėtomos nuorukos. Tai kaip sekasi rusai? Kaip nuotaikos? Kaip pavasaris? Prieš laikinių rinkimų skandalas ir valdžios krizė
tęsiasi. Ir panašu, kad problema tampa jau ir patys artimiausi žmonės konservatoriai. Kad ne visi patenkinti viduje rodo ir vieša krašto apsaugos ministro kritika. Anušauskas nepatenkintas, kad planai nederinti ne tik koalicijos viduje, bet ir su frakcija. Tame tarpe ir juo pačiu. Landsbergis iš karto atšovė, kad būtų geriau, jei Anušauskas kalbėtųsi ne per žiniasklaidą, o kaip jis kalbėjo prezidiume. O prezidiume, pasak Gabrieliaus, Anušauskas ir kalbėjo, ir palaikė, ir balsavo už sprendimą. Seimo vicepirmininkas Paulius Saudargas sako, kad Šimonytei pranešus apie pasiryžimą trauktis iš premjerės pareigų, konservatoriai jau dabar turėtų pradėti ieškoti potencialių kandidatų jos vietai užimti. Pasak konservatoriaus, vienintelis laimėtojas gali būti Petras Gražulis. Jeigu Seimas pritartų rugsėjį naujiems Seimo rinkimams, būtų nauja kadencija, iki jos, kažer, mes sulauktume konstitucinio teismo atsakymų ir apkaltos procesas būtų užbaigtas. Landsbergis nesutinka ir sako, kad klausimas, kas būtų siūlomas premjeru, yra per ankstyvas, bet tuo pačiu pridūrė, kad įmanomi įvairūs variantai. Pavyzdžiui, techninė vyriausybė, kai ją formuoja neveikiantis politikai, arba naujas senas premjeras. Bet koks čia tada perkrovimas vyktų? Gabrielių dar nustebino ir Gentvilo įsiūtis bei reakcija, nes išsakyta pozicija apima ir liberalų ministrą. Be to, Landsbergis pabrėžė, kad niekada Gentvilo nevadino vagimi. Tiesiog pasakė, kad Gentvilas nėra didesnis vagis nei liberalų deleguotas ministras, turėdamas galvoje kultūros ministrą Simoną Kairį. Beje, vietoje pasitraukusios Jurgitos Šiugždinienės švietimo ministrės pareigas laikinai eis teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Tačiau senoji politinė komanda išsaugos darbus. Landsbergis žada projektą dėl pirmalaikių rinkimų registruoti jau šį penktadienį. Laisvietis Vytautas Mitalas turi savo idėją, kas galėtų vadovauti vyriausybei. Pasitarsim su liberalais ir pasiūlysim kokį naują premjerą. Pavyzdžiui, visai neblogas būtų Andrius Tapinas. Nu vat, to ir baigiam laidą, aš kaip suprantu tada. Kad čia šneki dabar. Einu, nustokit siutinti Gentvilą. Rytas sostinėje prasidėjo nuo medžių pjovimo. Neišsigaskite, pjaunamos nudžiūvusios liepos, kurios bus pakeistos naujomis. Bet ko tikrai nepakeis naujų, tai nupjauto šito vargšo ąžuolo. Vilniaus apylinkės prokuratūra pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl nupjauto medžio ir ne bet kokį, o pagal baudžiamąjį kodeksą ir jame įrašyta bjaurią veiką – savavaldžiavimas. Už galimai padarytą didelę žalą baudžiamajame kodekse numatyta bauda arba areštas arba laisvės atėmimas iki 3 metų. Paskaičiuota net konkreti žala. Ta suma susidarė 141 tūkstantis eurų. Ta bauda jau yra pateikta sklypo savininkui, vystytojui. Pasak Benkunsko, apmokėta bauda bent parodys, kad įmonė iš tikrųjų gailisi ir pripažįsta klaidą. Tuo tarpu rinktinės NT vadovas Taviai Ojala pranešė, kad projektas kol kas yra stabdomas. Nors kalties neižvelgia ir mano, kad viską darė teisėtai, tačiau pripažįsta, kad neįvertino medžio svarbos bendruomeniai. Bendrovė teigia, kad teritorijos detaliajame plane numatytas visų lapuočių šalinimas išskyrus vieną saugomą medį, ąžuolą numeris 131. Nukirstasis ąžuolas neva nebuvo saugomas. Aplinkos ministras lyg ir patvirtina bendrovės direktoriaus žodžius. Simonas Gentvilas nukirtimą laiko nelegaliu ir brutaliu veiksmu, tačiau pasak jo, ąžuolas savivaldybės nebuvo paskelbtas saugomu. Savivaldybių komisijos kartu su arboristais vertina ir nustato, kurie želdiniai turi būti saugomi. O tada padidina jo vertės tarifą. Gentvilas tvirtina, kad nieko tokio nebuvo padaryta. Tai, matot, ne viskas tik juoda arba balta. Aišku, Gentvilas pabrėžia, kad ir šiandien šitam medžiui reikėjo leidimo gauti. Iš savivaldybės tik tai bandoma išsisukti, kad tam medžiui nereikėjo leidimo. Antropologė Jekaterina Lavrinėt sako, kad patys kalti, nes tokius įstatymus turime. Pernai priimtas želdynų įstatymas. Leidžia dabar kirsti, neturint leidimo, medžius, kurie auga ant inžinierinių tinklų arba inžinierinių tinklų apsaugos zonoje. Kitas aspektas – baudos. Jos turi būti tokios, kad būtų nejuokingos. Taigi, ką galima padaryti ateityje, kad daugiau tokie dalykai nepasikartotų? Gentvilas sako, kad miesto medžiai nėra apsaugoti, tad reikia griežtinti baudas už neteisėtą kirtimą. Turėtumėm griežtinti baudas, tiek administracinės, tai yra piniginės baudas. Kalbam ir apie baudžiamojo kodekso pakeitimą, kai yra kvalifikavimas
didelė žala gamtai. O tai, kas viršys 13 tūkstančių, bus jau baudžiakas. Benkunskas sako, kad 100-tūkstantinės baudos yra niekis vystytojams, kurie paskui gauna milijoninį pelną. Meras pabrėžė. Padarius tokį nusižengimą, nusikaltimą, iš tikrųjų, savivaldybei turi būti suteikiama teisė neišduoti statybos leidimo tol, kol nebus sutarta ir atlyginta visa padaryta žala. Kaip manote, baudą susimokėti užtenka? Blitz naujienos. Kaltinamajam riaušių prie Seimo byloje Andrejui Lobovui pareiškus norą nušalinti vieną iš teisėjų Mindaugą Striauką, teisėjų kolegija ir vėl nutarė šį pareiškimą atmesti. Ši nutartis yra neskundžiama. Lobovas sakė, kad jam gėda, jog yra tokiame teisme. O va Astai Astrauskaitė į teismo salėje trūko oro ir ji reikalavo sudaryti žmogiškas sąlygas. Gavus leidimą, netrukus bus pradėtos nacionalinio stadiono statybos Vilniuje šalia prekybos ir pramogų centro Akropolis. Tačiau jos turėtų kainuoti trečdaliu daugiau nei skaičiuota pernai, apie 120 milijonų eurų, sako vystytojo atstovas. Pasak Šarūno Stepukonio, jau ieškoma kito rangovo, kuris galėtų pasiūlyti mažesnę kainą. Europos komisija Lietuvai rekomenduoja atsisakyti kompensacijų už dujas ir elektrą, mažinti priklausomybę nuo iškastinio kuro bei energijos importo, taip pat stiprinti pirminę sveikatos priežiūrą, gerinti socialinės paslaugas. Komisijos Lietuvoje vadovas sako, kad šalies ekonomikos sulėtėjimas yra proga atlikti anksčiau nepadarytus namų darbus. Mėlėjai, ir šiandien vat taip man parūpo jūsų nuomonė. Ką jūs manote apie pirmalaikius rinkimus? Vat reikia, nereikia, okei, ne okei. Labai labai rūpi man jūsų nuomonė, prašau, detalizuokit. Ačiū. Mėly Lietuvos geležinkeliai, aš radau jums būdą, kaip dar labiau padidinti važiuojančių traukiniais skaičių. Jums tiesiog reikia nusisamdyti vat tokį kelionių draugą. Komentarų metas. Vakar Dominikas jūsų klausė nuomonės apie partnerystės įstatymą ir koncertą Vingio parke. Tautvydas atsakė gana išsamei ir iškart jie buvo klausimus. Žodžiu, ką supratau, tai kad po koncerto drebėjo tiltas, bet žmonės, kuriems reikia partnerystės įstatymo, neturėtų drebėti. Na ir aišku, Skirmio komentaras, primenantis mums padaryti tai, ką jau seniai darėm. Pavedimą Ukrainos paramos fondams. Tai važiuojam, 3, 2, 1, o aš sakau ačiū jums ir iki ryto.